trumpas komentaras pradžiai. Labas vakaras. Na, sunkios rungtynės. Ir manau, kad sunkios mums jos buvo polime. Ypač mūsų šiandien strigo metimai. Namie žaidžiant, pataikyt 5 iš 26, tik 19%, tai aš manau, kad niekaip negalėjom perlaužti kažkiek tai savo pusę. Kai tik tai dasivėjom ir ten tie keli taškai skirtumas yra ir atrodo sukūrėm tą metimą, tiesiog, nu, aš negaliu pykti, tikrai niekada nekritikuoju žaidėjų dėl nepataikytų metimų. Kad norėtumėm geriau dar jų susikurti, tai faktas ir turim tą daryti, bet tikrai dėl procentų, nu, nieko negaliu pasakyti žaidėjom. Svarbu, antroji pusėj mes atsakėm polime kamuoliais, mes labai pralošinėjom polime kamuolius po dviejų kelinių. Tai antroji pusėj kažkiek tai aplyginom tą ir bandėm pasinaudoti antrai šansas, tas yra gerai. Daug pozityvų išvėl po pralaimėjimo aišku nėra, o rezervų turim. Turim ir individualių pasirodymų, kas šiandien nepataikė. Nu, ta prasme, Lekas 9-1 metimai, bet aš sakau, čia vėl tas pats, kas yra užsikirtęs taikiklį šiai minutį ir aš žinau, kad mes jau kitos rungtynėse mesim geresnių procentų. Tas kartojas su Neptūnu buvo lygiai tas pats, gal čia kažkiek tovargis prisideda įtampa ar tiesiog be priežasties nekrenta ar tie? Be priežasties nebūna, aš manau daug kas susideda, nuovargis įtampa gali tie dalykai įtakoti, bet gal ne iki tokio procento. Tiesiog, nu, aš manau, kad vėlgi tai yra mūsų tas išgyvendinimas to tarpo tokio, kur turėjom ir mes dabar tik tai pradedam tą ritmą gaudyti, bet aš sakau, nu, aš tikiu šitai žaidėjais, kurie metai krepšiu, kad jie pataikys. Tai aš dėl to nepergnu, labiau norėčiau gal geresnių sprendimų gynyboj, ypač prie bonuso situacijų. Mes leidom Juventus komandai labai daug mesti baudų metimų, kur jie atkovoja kamuolį, mes kepštam tokių nereikalingų pražangų, kur nueina susimeta ramiai baudas, mes netgi baudas šiandien 66%, tai sakau, o ir metę, aišku, jie 23%. Tai daug iš jų buvo išprovokuota žaidime, o kelios tokios, sakau, kur labai nereikalingos pražangos. Kupšas jau antrą kelinį vidurį turėjo 4 pražangas. Urbonas jo kažkaip įdomiai nekeitė. Ir buvo ta atkarpa, kai nebandyt išbauduoti. Vienu metu Petrilevičius gavo kabulį ant baudos metimų linijos, veidų į krepšį. Ir atrodo, galėtų veržtis, bandyti numetami kamuoliai ir taip ir jis išsilaikė su 4 pražangom. Mato, tu dirbtinai neišprovokuosi pražangų. Jie taikė tokią gynybą, kad Kupšas nekyla į viršų, kad gynėjas agresyviai galėtų žaisti ir išprovokuotą pražangą. O kitas dalykas, nu, vis tiek didelis žaidėjas, didelis žmogus tos Kupšas. Ir tiek, kiek Gedraitis ten veržiasi prieš jį, ar tas pats Petrilevičius veržiasi prieš jį. Tai kontaktas yra, ar jisai yra tose ribose, kad nėra pražangos, ar tai yra pražanga, čia jau ne man, čia teisėjam klausimas. O vėlgi, aš sakau, dirbtinai tu nepadarysi to, kad išbauduot žmogų, nes tu akcentuojas tada faktas, kad mes norėjom prieš jį agresyviau žaisti ir aš manau, kad tą darėm. Tiesiog jisai pakankamai protingai negavo tos 5 pražangos, turėdamas tą ūgį ir rankų iškelimą, kur jau automatiškai tau yra sunku permis. Želionis labai nerezultatyvės rungtynės sužaidė, jisai sveikas, geros formos, ar tiesiog tokia jam diena pasitaikė? Esmė labai paprasta, jeigu išėjo į aikštę, gavo vieną pražangą, staigiai antrą, turi sėst ant suolo, išėjai ir per 30 sekundžių gaudi trečią ir vėl sėdi. Tai čia nieko naujo aš nepasakysiu, žaidėjas išsimušo iš vėžių, iš karto. Negauni laiko palakstyti, net ten normaliai 5 minučių, o galėjau faktas, kad traukinys nuvažiavęs ir įsijungti į rungtynės, jau ten, kai bėda, amygo 5 ir taip toliau, trečiam keliniai ir ketvirtam jau ta rungtynės jau yra viskas, 2 keliniai praėjo. Tu bandai, stengiasi, aš negaliu pikt an jo, jis ten stengiasi ir metė, ką reikėjo, vėlgi metė laisvus metimus, Žilas turi metimą ir sumės tos metimus. Tai, o tikrai išmuštas, jis jaučiasi gerai, dirba gerai, neturi nusiskundimų. Dabar turi tik nuo 8 žaidėjų rotaciją, 3 jaunimo beveik nepakyla nuo solo, plus nėra Šikšniaus, plus Milutinovičius skaičiau per 5 rungtynės, vidurkis 4 taškai, dabar šiandien 0, nematai problemas tame, dėl to, ką trumpo gana suolą. Matau mes problemą, nu tai trumpas suolas. Ką daryti, kaip lėtin žaidimą, zoną naudo daugiau? Prailgint suolą, dadėt dar kėdžių.
Ne, nu, ta prasme, žiūrim, mesgi tą rinką stebim, Arvido laukiam sugrįžtant, geros naujienos, nežinau, dirba, jau dirba, tai tas mums smagiausia, kad jisai dirba, nežinau, ar sekančias rungtynės galės, negalės, bet viską darom, kad jisai ko greičiau atsigautų ir pridėtų komandai. Faktas, kad dar vienas žmogus rotacijoje įdadėtų, bet aš nenurašysiu čia ant tų 8 žmonių nuovargio. Ne, tikrai mes nesiskundėm niekada ir nesiskusim, kad čia per mažai žmonių. Nu, tai yra jaunimas, taip reikia gal ir jungti jaunimą, anksčiau kažkuriam tai kelinį, bet vėlgi nesinori prirotuoti tiek, kai žaidėjai gerai jaučiasi. Ir, tai va, bet čia mes stebim rinką, papildymų mes visada žiūrim, nuo pat sezono pradžios žiūrėjom, kas rinkoje vaikšto, ką mes galim, kaip galim pasistiprinti, o ar tai bus, ar reikės keis žaidėjus, ar tik pasistiprinti, čia jau spręsim su vadovybė. O jeigu pasistiprinsit, tai apie kokią poziciją eina kalba? Kokį žaidėją? Nu, jeigu dar pastiprinsit komandą. Nu, Vaidė, pagalvo, kaip manai, ko dabar mums šiai dienai trūksta? Trūksta antro žaidėjo, tarkim. Ir dar ko trūksta? Kas prastai, vat, matematiškai sakai skaičius. Vienas žmogus sužaidė prastas penkias rungtynės. Tai krizė labai automatiškai gyvenas. Matai, kad mažos linijose pirmų, antrų numerių mums trūksta indėlių. Ar tai bus gaivinimas Milutinovičiaus, ar tai bus pastiprinimas ar keitimas, čia tikrai mes nesiemam skubotų sprendimų, mes stengiamės šiemet išvisti, ten tų mes labai apgalvodom tos žingsnius ir mums kol kas neblogai gavosi, kas liečia Zigmarsą ir Edgarsą pakeisti į Žilą ir Karolį. Ir tikrai mes nenorim, žinot, nu, nieks nenori keistų žaidėjų iš naujo vėl viską vedinėti, bet mes atvirai, aš asmeniškai ir ypač, ir aišku, klubas tikisi iš Milutinovičiaus geresnio žaidimo tokį, kokį rodė prieš tai. Čia mūsų yra darbas įsiaiškinti, kas jam trukdo, mano sistema, dar kažkas, bet pradžioj jisai žaidė žymiai taip, produktyviau. Žymiai. Tai mumba yra darbas numeris vienas. Jo, geras grįžtamas ryšys, tas feedbackas geras buvo, puikus iš komandos, nes na, po Prienų man truputėlį buvo neramu, nes buvom tokie truputėlį išsiblaškę galvom, nesurinkom to džiaugsmo, o dabar kažkaip pavyko nuteikti komandą, pavyko, kad pasižiūrėtų rimčiau ir tą rodo, aišku, gynyba mūsų, visai pakankamai nebloga. Aišku, buvo keletas tų laisvų metimų iš jų pusės, bet ir iš mūsų buvo pusės nemažai laisvų metimų, tai čia toj salėje apskritai, čia jie patys žiūri nepataiko, tai ir mums čia nėra lengva, tokia daužimas lanko truputėlį yra, tokia ganėtinai kieti, gal ta tokia mažesnė salė tamsesnė, tai va, tai tas įtakoja šiek tiek, o šiaip bendrai, nu ką, aš patenkintas pergalę, nes žaidė du, aš manau, lygiaverčiai varžovai. Tiek ir žaidėjų paimtų prasme paimti ir tiek, sakykim, gal ten mūsų tie biudžetai visa kita, tai va, tai mums tikrai smagu yra nugalėti Pasvalį, nes tai yra gera komanda. Bet pripažįsti, kad jūsų suolas tikrai ilgesnis ir kai iškrytė Šikšnius, jie turi 3 labai jaunus, kurių beveik nenaudoja, 8 faktiškai žmonės, pas jūs 10, gali žaisti skyrių Šukštą. Nu, aš manau, kad pas juos ta rotacija jinai yra ganėtinai patogi, sakyčiau, jeigu jie būtų gavę pražangų, aišku, šiandien, sakykime, dideli žmonės, nes jie nuo pradžios sezono 3 dideliai žaidžia. 3 dideli, tik tai dabar Želionis atėjo vietoje Latviuko, tai jie dideliuose naudoja 3 žmonių rotaciją, prie ko jie įpratė prie šito ritmo, o tarp mažų 5 žmonės, tai, nu, nemanau, kad čia jiem tokia kaip ir, aišku, be jokios abejonės, Arvidas Šikšnius, žinau, aš jį gerai, pas mus dalyvavęs vaikas, tai pagalba, be abejo, tai žmogus žaidėjas ir, nu ką, nu yra kaip yra tokia situacija, mes lygiai taip pat esam žaidę ir 8 ir 7. Antram kelniui buvo labai keista situacija, antro viduryje Kupšas turėjo 4 pražangas ir tu jo nekeitėjais jau žaidė su Ugnim, vienu metu Petrilevičius ten gavo baudos metimų veidų į krepšį, bet nesiveržė kažkaip, vat, gal pakomentuojam tą situaciją, kodėl nekeitė. Taip, čia yra trenerio, kaip čia pasakyti, pasielgti visada taip klasi, o gavo 3 pražangas, sudini ir visa kita. Bet su Mindaugu mačiau, 4. Jo, ir buvo 4, aš šiaip kalbu apie situacijas trenerių.
ir pasielgti standartiškai visada, aš nemanau, kad tai yra teisinga. Aš mačiau šiandien, kad Mindaugas yra karštas, nes daviau Vilnių gerai po Prienų, nes ten taip šalia prastriksėjo, kaip sakant. Tai sakau, klausyk, tu kaip toks užsikuri, kai 2.16, tai yra vienoks tu esi žmogus, kai ne, tu esi toks mažiau, kas lieki ten, mažesnis užginėja. Tai va, tai jisai šiandien mačiau, kad karštas, gavau grįžtamą ryšį kaip treneris, jisai dirbo, stengiasi ir aš matau, jisai gerai žaidžia. Mes tuo momentu biškį truputėlį staptelėjome taškų, sakykime, nes nu, nepataikom laisvį ten, metą vienas laisvas ten su užsibrėžimu, antras, trečias, reikėjo į vidų žaidimo. Žygis galbūt šiek tiek jau pavargęs buvo ten, tai tuo momentu aš Mindaugą išnaudojau polime ir ten parodžiau tą tokį kumštį, sakau, tu man pabandy gauti penktą pražangą. Ten rankos aukštyn, vieni jį pramest, vien kai striktelė aukštyn, su dviem rankom yra jau sudėtinga. Ir jis tą išpildė, tai man malonu, šiandien buvo darbas su juo toks individualus, šaunolis, šitoj vietoj tikrai Mindaugą šiandien galiu pagirti. Nedaug dėvė, kad jis ten tik nepasipūstų, aišku, dėl to čia, kad dabar vienas kažkokias rungtynės geriau sužaidė. Tai va. Bet šiaip aš nematau problemų ir ateityje pasielgti. Taip, čia labai individualu. Labai tu matai žmogų, ar jisai gali pasikaršiuoti. Sakykime, ir Žygimantas Kučia dabar leisčiau su keturom. Nes aš su jo gerą turiu, jis dabar visiškai nurimęs, visiškai žaidžia tam kitam psichologiniam lygmenyje. Ir tai yra smagu, kad vėlgi susitvarkiau su tokiu velniu. Supratau. Taip, kažką dar čia norėjau paklausti svarbaus. O šiandien... Kiek man metų gal norėjau paklausti, ne? Ne, tai žinau, kad šešias dėl. Po dviejų kelinių Lekūnas buvo su nuliu tašku, Žilionis su nuliu, Milutinovičius su nuliu. Ir jie, nu, sužaidė labai... Ar jiems skiria didelį dėmesį ar tiesiog ne... Skiriam. Tikrai skiriam, tikrai analizavom individualiai, tikrai prižiūrėjom tuos žmonės. Nesakau, kad Milutinovičių mes šiandien gerai gynėm, nes buvo du kartus ten dvi klaidos iš Bryanto. Tikrai buvau nepatenkintas, sėdo ant suolo, be jokios abejonės, tai galėjom dar nuimti kokių porą tritaškių iš jo pusės. Mirkovičiaus, atsiprašau, ne Milutinovičiaus, sumaišiau truputėlį dėl Mirkovičiaus, taip, o visus kitus taip, mes žinom, ką jie turi, kokias stiprias pusės ir stengiamėms nukirtinėti. Kiek ten pavyko, smagu, kad kai ką pavyko, kai ko ir neaišku. Bet manau, kad pakankamai neblogos mūsų gynybinės rungtynės, kaip čia kažkas sakydavo, kad mes čia kažką mažiau ginamėms, nieko panašaus. Sakym, ir su Prienais gavom situacijų tokių, kur ten Vierumbauskas, kaip pasikartosiu, ten meta 3.100%, kai meta žmogus 200%. Tai, nu, tokių ant rizikos, kaip sakant, gavom nemažai. Visą laiką bandydavot Kariniauską, kad pacentruotų. Šiandien nebandėt, nes prieš jį ir Lekūnas gynėsi, bet jo, buvo, kad buvo variantų, kad buvo ir palankus jam oponentui, bet nebandė to varianto į antus. Jo, mes šitą momentą, manau, panaudosim gudriau ateityje, ką mes jau darėm prieš tai, tik tai šiandien kažkaip to nepadarėm. Manau, kad jį reikėtų dar daugiau panaudoti šitoj pozicijoje. Be abejo, jam šiandien nebuvo lengva, nes treneris irgi žiūri situacijas, jie ruošiasi, leido ant karinės žymiai didesnius gynėjus, o pasiėmė ten Getsą, Bryantą, tie mažesni Mirkovičius. Tai man vienodi Milutinovič, Mirkovič ir... Panašus. Šulė Birgenedze, čia kaip pas mūsų. Tai va, nu tai kaip ir... Kaip ir ačiū. Ačiū, jo.